kas stebi antžmogį. Mes dabar turime šiokią tokią idėją apie tai, ką Nyčė vadino antžmogiu, ir kodėl jis laikė koncepciją tokia svarbia. Apsiginklavę šiomis žiniomis, mes galime pažvelgti į stebėtojų lygos personažus ir įsitikinti, ar kuris jų gali būti palaikytas Nyčės idealu. Mes apribosime šią diskusiją charakteriais, kurių asmenybės ir praeitis yra pakankamai gerai išvystyti istorijoje. Abu naktiniai pelėdžiai Holis Mason ir Dan Dreiberg, komediantas Edward Blake, Rorschachas Walter Kovas, Ozimandijas Adreneit, Dr. Manhattanas Jonas Terman ir abu šilkiniai spektrai Sally ir Laurėjus Pezzik. Egzistuoja labai įdomus pasakojimai apie drugę žmogį ir kapitoną Metropolį, bet kadangi Mūras nesiteikia papasakoti jų, mes jų neaptarsime. Kai pastebėjome, kuriant save neužtenka vien susigalvoti vardą ir užsidėti kostiumą. Holisas Masonas pavyzdžiui pasirodo taip Rorschach'o žodžiais tariant, kaip paprastas žmogus kostiume. Jo autobiografija iš pirmo žvilgsnio rodo, kad jis tapo superherojumi todėl, kad tai buvo smagu ir todėl, kad taip reikėjo ir todėl, kad aš švelniai rautų taip nusprendžiau. Tiesą sakant, kadangi jis jau dirbo policininku, tai atrodo kaip egzistuojančios personos ištęsimas, o ne nauja persona. Masono autobiografija taip pat sako, kad jis niekada rimtai nekvestionavo savo vertybių ar įsitikinimų. Vietoj to jo kaukėti nuotykiai buvo motyvuoti dalinai dėl jo paprastos religinės moralės, kurią jis perėmė iš savo senelio. Galiausiai kostiumo užsimetimas buvo imitacijos aktas. Kaip jis teigia, apsirengimas kostiumu ir kaiminystės sauga tapo tam tikra mada. Aiškiai, pirmas naktinis pelėdžius nepatenkina jokių antžmogio kriterijų. Antrasis naktinis pelėdžius yra daugiau psichologiškai kompleksiškas charakteris negu jo pirmtakas, nors jis pristato save kaip turčių, kuris apsiėmė avantiūrą daugiau iš nuobodulio, negu ko kitko. Egzistuoja stiprus jausmas, kad jo kostiumuota persona reiškia jam tam tikrą savirealizaciją. Mes matome Dreibergą kaip gana impotentišką individą ir tiesiogiai ir perkeltinai, kol jis vėl neapsivilka kostiumą skyriuje. Jeigu pirmasis naktinis pelėdžius buvo daugmaž tas pats žmogus kostiume ir be jo, antrasis naktinis pelėdžius atrodo labiau savimi kostiume, negu iš jo, dvejojantis ir savimi abejojantis kaip Danas Dreibergas. Jis yra pasitikintis ir sumanus kaip naktinis pelėdžius, kas padaro šį charakterį labiausiai įdomiu. Visgi yra ir tai, kas nutolina jį nuo antžmogio idealo, save sukūrusio individo, kuris disciplinavo save į harmoningą vienį. Taip yra todėl, kad Dreibergo superherojaus karjera atrodo esanti susieta su jo švelniai apčiuopiama seksualinė represija. Tai akivaizdu iš seksualiai įkrautos atmosferos kovoje prieš plėšikus skyriuje, iš sapno skyriuje ir jo gebėjimo įveikti savo impotenciją, užsiimant seksu kostiume taip pat skyriuje, kur jis pirmą kartą pripažįsta ryšį tarp sekso ir jo superherojaus veiklos, nors aiškiai nėra nieko pražūtingo dėl seksualumo iš Nyčės perspektyvos. Faktas, kurio Dreibergas nesupranta ir net neįsisąmonina, yra tai, kad šis asmenybės aspektas priverčia jį nepatvirtinti visų standartų, reikalaujamų iš antžmogio. Sallyjus Pezzik pradeda nusikaltimų prevencijos karjerą dėl savanaudiškų tikslų tam, kad išreklamuotų savo modelio karjerą. Todėl jos superherojiškas identitetas yra ne tiek persona, kiek poza. Sally duktėlė ir kontrastingai niekuomet nesirinko superherojės karjeros pati. Vietoj to ją pastūmė tai jos motina, kuri lengva širdimi atsisakė jos. Kai kino aktas dar kartą padarė vigilantizmą nelegaliu, akivaizdžiai net šilkinis spektras nėra rimtas kandidatas į antžmogio poziciją. Lori tėvas komediantas visgi pateikia daug įdomesnę bylą, nors Blake'as galėjo susikurti save pagal brutalaus, beprasmio pasaulio vaizdą. Jo poza kaip komedianto galų gale padaro jį nesugebantį patvirtinti nieko. Blake'o juokas yra pašaipus, kuris juodina, o nešvenčia savo subjektyvų turinį. Čia mąstykite apie skirtumą tarp juoko su ir juoko iš taškas, nors jis susidūrė su nihilizmu, jam nepavyksta jo įveikti. Tai motyvuoja jo kostiumuotojo karjerą. Nesugebantis kurti, jis vietoje to patiria malonumą iš naikinimo, ir buvimas superherojumi suteikia jam licenciją tai daryti. Ir tuomet liko 3. Tai palieka mums Rorschachą, Dr. Manhattaną ir Ozymandiją. Kiekvienam iš šių charakterių egzistuoja tam tikri požymiai, leidžiantis manyti, kad jie galėtų pasiekti antžmogio idealą. Paimkime Rorschachą. Daugiau negu kiti iš charakterių, jis pažvelgė į nihilizmo bedugnę ir buvo jos transformuotas. Kas be ko jis turbūt yra labiausiai pasišventęs savo superherojaus personai, matantis ją kaip tikrai aš, o Kovaksa kaip jos kaukę. Niekas jam nėra tiek svarbu, kiek jo darbas. Egzistuoja gėris ir egzistuoja blogis, ir blogis privalo būti nubaustas. Net prieš Armagedoną aš niekuomet nesileisiu į kompromisus. Ar Rorschachas galėtų būti antžmogis? Nemanau. Kaip minėjau anksčiau, Rorschachas primena labiau maniakinį autodestruktyvumą, negu harmoningą visumą, kuri charakterizuoja antžmogį. Tai patrikdo tai, kad Rorschachas kalba apie gėrį ir blogį. Kai jis vienur tvirtina, jog šis pasaulis yra morališkai tuščias, atrodo, kad Rorschachas visgi nėra pakankamai stiprus, kad pažvelgtų tiesiai į mirusio dievo akis. Žvelgimas į bedugnę vien tik priverčia jį labiau griebtis konservatyvių vertybių, nepaisant fakto, kad jis daugiau neturi joms privilegijų. Tai yra akivaizdu visos knygos metu.
ko kulminacija yra primiktinumas atskleisti Ozymandijo apgaulę ir tuo pačiu anuliuoti visą gėrį, kurį jis atliko dėl paprasčiausios priežasties, kad blogis privalo būti nubaustas. Kol komediantas lieka užstrigęs liūtiškame nihilizme, Rorschachas grįžta atgal iš liūto į kupranugarį. Rorschachas netvirtina, jis neigia, ir todėl egzistuoja tam tikras pagiežos elementas jo moralėje. Kai jis sako, visų jų sekso ir žudynių susikaupęs purvas užputos iki jų asmens, ir visos kekšės ir politikai pažvelgs viršun ir sušūks, išgelbėkit mus šauktukas ir aš pažvelgsiu žemyn ir sušnabždėsiu. Netaškas galbūt tai yra tikroji priežastis, kodėl Rorschachas atsisako padėti veikui išgelbėti pasaulį, nes jis jo nekenčia. Taigi kaip dėl Dr. Manhattano, jis kuria save ko netiesioginė prasme, negu kiti charakteriai, kai jis atstato savo kūną po to, kai yra dezintegruotas avarijoje, kuris suteikia jam jo galias, ir kontrastingai su Rorschachu, jis matomai atsisako tikėjimo objektyviomis vertybėmis, teigdamas, jo gyvenimas ir mirtis yra nesukaitomos abstrakcijos, bet nors Dr. Manhattanas yra pats galingiausias charakteris stebėtojų lygoje, jis yra paradoksiškai pats nevaisingiausias, jo prigimtis glūdi ne pasirinkime, bet avarijoje. Suinteresuotas vien tik moksliniu darbu, jis leidžiasi būti kontroliuojamas kitų. Laikraštis vadina mane kovotojui prieš nusikaltimą. Todėl Pentagonas teigia, kad aš privalau kovoti prieš nusikaltimą. Vėliau jis įsikiša į Vietnamą, į konfliktą, kuris jo visai nedomina vėl dėl vyriausybinio dekreto, ir jo unikali laiko perspektyva pabalnojo jį fatalizmu, kuris jis semia visą jo motivacijoje iš gyvenimo, niekad tikrai nesirinkdamas nieko. Jis gana tiesmukiškai tiesiog atlieka veiksmus, reiškia, jis nėra nei kūrybingas, nei gyvenimą tvirtinantis. Galų gale Džonas pagaliau šauktukas ištrūksta iš savo komfortabilumo, patvirtindamas žmogaus gyvenimo vertingumą savo argumente Solo ir Marse ir pasirinkdamas padėti veikto sąmokslui, nužudydamas Rorschachą. Jo pirmas iš tikro ryžtingas veiksmas nuo tada, kai jis tapo Dr. Manhattanu. Ilgai netrukus jis palieka istoriją ir žemę, planuodamas pats sukurti žmogišką gyvybę. Tai daug žada, bet kurti gyvybę dieviškomis galiomis yra vis tiek šiek tiek kitaip, negu būti ant žmogų, kuris kuria gyvenimo kelią ir tvirtina jį, nepaisant visų moralinių limitų. Manau, kad mes galime pasistengti labiau. Ir taip mes pasiekėme Ozymandiją. Jokia superherojų epopėja nėra baigta be blogio genijaus ir sutrikdančio originalumu. Mūras pristato mums blogio genijų, kuris tuo pačiu metu yra vienas iš herojų, labiau negu kiti iš charakterių. Veiktas sąmoningai patraukia savęs kūrybos keliu. Jo išskirtinis intelektas apdovanoja jį likimo pojūčiu, bet nepateikdamas konkretaus tikslo. Jis pradeda nuo visų savo turtų atsisakymo, kad galėtų pradėti nuo nulio. Tuomet jis keliauja per Europą ir Aziją, įgydamas žinias ir įgūdžius, ir vėliau ištreniruoja save kaip ekstraordinarų sportininką. Iš visų charakterių jis išduoda stipriausią impresiją, kad jis skulptavo savo kūną ir protą pagal meninį planą. Jis net sukuria ir paleidžia į rinką veito metodą kaip priemonę, nors neaišku, ar jis pripažįsta Dievo mirtį, bet įvykdydamas masinių žudynių aktą tam, kad pasiektų tai, ką mato kaip didesnį gėrį. Jis be abejonės pateikia save kaip anapus gėrio ir blogio. Nors Ozymandijas prezentuoja savo milžinišką schemą altruistiškomis sąlygomis, neįmanoma neįžvelgti jo žodžiuose ir veiksmuose tam tikro megalomanijos lygio. Ypač kai jis palygina save su Aleksandru ir Ramziu, jo kūrybinis aktas nėra vien savęs kūryba, bet viso pasaulio tvarkos kūryba. Tai darydamas jis be abejonės gali būti apibūdintas kaip prasmę suteikiantis pasauliui. Ar turime laimėtoją? Iš visų charakterių stebėtojų lygoje, Ozymandijas yra arčiausiai Nyčės antžmogio, bet net čia panašumas nėra užbaigtas. Nors įvykdydamas masinės žudynės jis matomai atitrūksta nuo konvencinės moralės. Jo veiksmai paprasčiausiai laikosi utilitarizmo, kuris tvirtina, kad tikslas pateisina priemonės. Nepaisant to, manau, kad Ozymandijas yra artima aproksimacija to, ką Nyčė turėjo galvoje antžmogio koncepcija. Įdomu pastebėti, kad charakteris, kuris labiausiai artimas Nyčės idealui, taip pat yra veikalo piktadarys, bet nors Ozymandijas yra masinis žmogžudys, jis nėra konvencinis piktadarys, ir daugelis charakterių, kurie sužino apie jo planą, priima, jeigu nepritarė jam. Mūras visgi yra pasakęs, kad piratų istorijos pristatytos stebėtojų lygos viduje. Protagonistas yra būdas reprezentuoti veiką. Jeigu tai tiesa, tuomet šio bevardžio charakterio nuolydis į žudynės ir beprotystę gali būti laikomas kaip neito veiksmų komentaras, kas yra sugestija to, jog Mūras ne visai pritarė ar patvirtina juos. Mums nereikia visgi sutikti su Mūro vertinimu, nei mums reikia susivienyti su Nyčė, kuris matė antžmogį kaip teigiamą dalyką. Ar antžmogis yra idealas, vertas aspiracijos ar pavojingas amoralus monstras, yra kažkas, ką kiekvienas iš mūsų privalome nuspręsti patys.